buvo vos net prioritetinė švietimo sritis. Tikrai buvo būdama, kad visi vaikai, kurie reikalinga ši pagalba, ją ir gautų. Dėl to mes tikrai grįžau džiaugiamės. Tačiau šiuo metu ji, galima sakyti, liko užimtyje. Ir prieš tai kalbėjusi mokytoja vardino, kas su kuo dabar yra priešinami. Tai mes tikrai labai jaučiamės, kad esame priešinami su mokytojais. Ministerija paliko pakviesti, kad išdrįso šiai problemą ir tam reikėtų drąsos. Aš drįsiu pasakyti, kad 2009 metais mes kreipėmės į gydymą. Kad mokymosi, kad mokymų krepšelio matau, kad matau, 3,2% mokymų krepšelio lėšų. Bet šių lėšų tikrai neužtenka, kad finansuoti specialistų, teisingiau specialistų, pedagogų, logopedų, psichologų, socialinio pedagogų ir kitus. Mes buvome paskaičiavę, kad mokykloje kurioje mokosi 300 vaikų, tada 3,5% mokymų krepšelio lėšų. Mums buvo sakyta, jūsų buvo sakyta, kad etapą yra finansuoti iš bendro mokyklos partijų. Mes labai nesijautėme, kad planą valgome mokytojų prieš lietuvos sąskaitą. Dabar prie mūsų specialistų priimti ir biudžetininkai ir priežasčiai tuo pagalbą finansuoti atskirtos. Ir būtent dabar išryškėjo tikra problema. Būtent tokia, kad ministerijos specialistai nesupranta, kokia tai yra švietimo pagalba, kokia konkrečiai pagalba, kokie specialistai dirba, kokią pagalbą reikia ir su kiek dirba. Mes dirbame ne su 200, ne su 300. Mes dirbame su 3,4,5. Ministerija mums atsakė šį rūdinį, kad valstybė tik iš dalies sumokėjo švietimo pagalbą. Būtent padidindama mokymosi lėšas vaikams, kuriems nustatytas specialiai ugdymosi poreikiai. Aš noriu paklausti, tai kodėl ne visiems vaikams, kuriems nustatytas specialiai ugdymosi poreikiai, šios lėšos didinamos? Kodėl nedidinamos lėšos mokiniams, kuriems nustatyti kalbos kalbėjimo sutrikimai, nors jums taip pat nustatyti nedidelis specialiai poreikiai ir jie yra pažymėti visi. Jeigu tam tikras pasiekti šios lėšos apsigauti, galbūt iš tikrųjų primamų ir problemą apsigauti. Vaikų, kuriems nustatyti specialiai ugdymosi poreikiai, kuriems skirta specialioji pedagoginė pagalba, tai yra specialiojo pedagogo, logopedo pagalba, kadangi iš tų vaikų daugėja, pamatę vertinimo vaikus nurodo, kiek tas pedagoginės pagalbos vaikų turi. Jeigu mes paskaičiuotume tos skirtosios pagalbos kiekį vaikams, mes tikrai pamatytume, kad etapų turi gerokai daugiau negu jie šiuo metu yra. Mes galime įsipareigoti atlikti šios skaičiavimus ir pateikti juos ir ministerijai ir tėvams. Pareiginės kalbos koeficientai šiuo metu mūsų yra patys mažiausi pridinės statistikai, kad visų pedagogų yra labai koeficientas. Visi pedagogų darbuotojai, įskaitant netgi ikimokyklinių įstaigų mūsų pedagogus, gauna nuo 5 iki 20% priedą už darbą su specialiųjų poreikių vaikais. Beje, buvo nuspręsta, kad logopedai specialieji pedagogai nedirba su specialiųjų poreikių vaikais ir nors kad pirmosios dienos mes šito priedą negalime gauti. Taigi mes reikalavome teisingumo. Mes reikalavome, kad mūsų kalbos koeficientai būtų ne mažesni negu kitų pedagogų darbuotojų, kad mums būtų sugrąžinti priedai už darbą su specialiųjų poreikių vaikais, nes mes visi su jais dirbame. Ir mums nesvarbu, iš kurio biudžeto mums bus mokami atlyginimai. Tačiau, kaip dėl ministerijos veiklos, mums
tratado de você. Agora vou levar a Maíra nesses primeiros dias, né? Eu sou a presença aí, eu sou a clínica.
Mokyklos tikrai negali panaudoti tam, paprasčiausiai neužtenka skirtų pinigų. Ministerija
Mes darome viską, ką galime geriausia, tik leiskite mums dirbti. Ir man šitas pasisakymas, ar ne? Šiek tiek piktas, šiek tiek juokingas, pro ašaras, su viltimi. Ir šį kartą niekas iš tikrųjų nepasikeis, neviltis gali būti viršų. O tada nebus nieko baisu. Nusivylęs ir abejingas mokytojas gali išugdyti tik tokius pačius nusivylusius ir abejingus mokinius. Ar to reikia visko? Kad etatinis apmokėjimas jų atlyginimo nepadidino.
suprantu, nes kai reikia ir dviejų, ir dviejų milijonų, yra sudėtinga gal. Bet dabar čia, šup, ir yra 10,5 milijonų, galvomas Klaipėda, ir sumokėsim sodrai ir mokesčių. Tai aš suskaičiavau, kad naujos sistemos įvedimui reikia 27 milijonų. Išgirsti, prašau, iš tiesų
maldauti. Išgirsk, prašau, užteks mokyklas griauti. Išgirsk, kad mums streikuoti nereikėtų. Išgirsk, kad mus galėtų savo vietoj. Išgirsk, kad be švietimo ir kultūros šalies visos autoritetas griūva. Jau greit nebus ką mokytis mokinti, jei mokytojai bus kaip sunaikinti. Išgirsk mane, labai prašau, išgirsk. Išgirsk mane, neleisk svajonei mirti. Išgirsk, prašau, pakeisk mūsų būtį. Iš tikrųjų vilties suteik mažutį. Mokytojas iš Kėdainių, jaunas mokytojas iš streikuojančios mokyklos, bei vienas bus dvigubai streikuojantis. Bet aš truputį apie tai, ką jis ir pasakė. Įžvalgos yra tokios, jos pasisakė yra dominavo žodžiai, kaip jas sakė mokytoja. Sprendysime, teiksime, siūlysime, pagal galimybės padarysime, aš jau matau pamėnesio, kaip atrodys kalbos. Sprendėme, teikėme, siūlėme, galimybių nėra. Kodėl aš norėčiau pasiūlyti palinkėti mėnesį arba priimti jos atsakingų darbo receptą. Noriu sėkmės atsisakyti savo komandos, su kuria šiandien dirbame. Situacijoje komunikacinėje
informacinę kalbą. Sakykite, ar jūs sukriatote šitos kalbos pagrindinę mintį? Man nepavyko. Nepaisant to, kad atrodo sujutamistė, atrodo moku skaityti, suvokti, analizuoti, kad atrodo nepavyko. Kodėl? Šita kalba neturėjo pagrindinės minties. Šita kalba buvo parengta iš vakaro. Ją sudarė labai daug informacijos ir buvo netgi raginimai mums patarti informaciją šios dienos mūsų susitikimo pasirašyti. Aš labai nusigandau, galvoju, nejaugi dabar tie mūsų parašai, kuriuos mes pasirašome, jie bus štai po kažkokiu protokolu paskelbti ir aš net nežinau, kas tame protokole bus parašyta. Atleiskit, buvo pasakyta, kad bus einama į parlamentą su tais siūlymais. Kokiais? 120, 150 siūlymų? Ar jūs žinot tuos siūlymus, kurie mūsų vardu bus nešami parlamentą? Ir ar jūs žinot, kiek 141, ar ne, žmogus parlamente laiko balsuoti ir kiek yra įvairiausių procedūrų stadijų, ties kiekvieną savo, ties kiekvienų teiginių, ties kiekvienų postulatų, ir kiek tai truks? Aš nežinau. Iki pirmadienio, jokių vilčių turbūt nėra, iki naujų metų, aš nežinau, iki kitų mokslo metų. Kas už mūsų stovi? Už mūsų stovi tūkstančiai mūsų vaikų, mūsų gydymų. Jie jūs prašo žinutės, mokytojai. O diktavo visai, jis atsako tik klausimą, kas ten to prašo? Ar gali ir kitus klausimus atsakyti? Aš žinokite, kokias rašalas sakys, ar dabar varčia ten tokia. Aš dabar negaliu, aš neturiu teisę dabar, aš mokytojai, aš turiu teisę atsakyti žinutę, kad santykius tarp žodžių reiškia įsakymą darys, kad įveiksnis įtakotis, kad gali visus vienus nupatymą. Aš labai man atsakė, kad tokiai mokosi. Jį mokosi savarankiškai. Jie skaito knygas, literatūrą skaito, savarankiškai mokosi. O mes laukime. Bet mes jau turim reikalavimus, mes turim lyderį, kuris labai aiškiai, kur ne 150. Pagrindiniai keturi reikalavimai, ir vis bandoma sakyti mūsų gimnazijoje, buvo streikas, prasidėjo pirmoji, viena iš pirmųjų, atėjo žurnalistai ir iš karto paskaudoje, kokia informacija pasklido. Mokytojai nežino, ko jie reikalavo. Jie solidarizuojasi, jie nusako vienas tūkst atlyginimo, kitiems, ar mes nežinom, ko mes reikalavome, kodėl mus provokuoja tą 10-100 reikalavimų teikti, ir tada pasakyti, kad mes nežinom mūsų neužtenka atlyginimo, mes mūsų tai svarbiausia palaukti. Kas apie atlyginimą pradėjo pirmą sakyti? Ir tiek to, kai buvo pagrindinis rezultatas, siekinys ištransliuotas. Tikrai ne mokytojas. O kad tai yra tik priemonė, o visą žino, yra mokytojo prestižas mokykla, tą mes visi suprantam. Bet be abejo, priemonė. Sistema priemonių turi būti. Ir tikrai ne šiandien, kai mūsų yra minė, atsiprašau, bet tikrai, pasakysiu šiandien, nepalankiai lyderio ašinys, nusiteikusi minė. Ir aš einu į tokią auditoriją ir tikiuosiu, kad aš būsiu išgirstas. Tai aš pateikiu krūvą informacijos, nes skaidrių neturiu ne vienos. Buvo pasakyti, kad 60 valandų nekontaktinio darbo bus palaukti. Kiek darbo savaitę trunka? 90% kurie jau būtų pasakyti. Ir tada būtų nuostabo, kaip čia dabar iš čia. Ir jie pačio dievo, aš labai jums dėkoju, jūs ne
susirgo žmogus, ėjo visi nevalgo. Nežiniai iš visų sužvalgyti, nes buvo atskaityti visi teoriniai dalykai, beliko išdiskutuoti. Ką reikėjo daryti tuo atveju? Dar mūsų nėra dievų. Ką, ko aš daryčiau? Aš tikėčiau. Ir konspektuočiau. Mokslininkai. Protingi žmonės, kiti stažavėsi, jie sako, aš konspektuočiausi. Kiek aš ten suprasiu, kiek aš sugebėsiu perduoti, galbūt kviesiuosi į posėdžius, į pasitarimus, bet aš rodysiu savo bendruomenei, kad ji man yra svarbi. Jos nuomonė man yra svarbi. Tai nėra žmogus problema. Ministras buvo vienas, antras, galbūt bus trečias, jeigu ne šito ministro, aš nežinau, ar bus geresnis ministras. Bet problema yra, mes esam kiršiname, mes esam dėl to įvairiausias reformas, o kažkas iš to turi pridedamąją vertę. Aš labai prašau jūsų pagalvoti apie tai, ką jau gerbiamas Jurkevičius sakė, ne? Tarkime, buvo labai aiškiai ištransliuoti gerai. Koeficientą galima tiesiog atsitinkamą taikyti, ne vienas dalykas. Antras dalykas, kad 36 valandų visą laiką būdavo savaitė, tada buvo, ar ne, ir 18 valandų iš jų kontaktų. Irgi labai aiškiai. Kiek tai yra tada realu, aš nesu politikė, aš nesu finansininkė ir tikrai negaliu pasakyti, galima nustatyti konkrečiai tada datas, jeigu tai yra šiuo metu nerealu. Žinoma, kad klasė dabar sumažinti vidurinio kontaktų nėra realu, bet turi būti mūsų griežta pozicija. Mes turim net trūgą reikalavimų ir patys nesuprantame, kad mes išgrįnintus kelis reikalavimus dėl kurių ir sukilo. Mes iš tikrųjų nesam tie švirtantys, demoralizuojantys mūsų sistemą, negalvojantys apie savo mokymus. Mes esam mylintys savo darbą, suprantantys gerbintys ir aš tikrai labai džiaugiuosi, kad aš esu dalis jūsų. Ačiū, kad jūs esat tie, kurie daro sportą.